Nespėjus nemirktelėti, jis jau laiko mane, viena ranka stipriai sugriebęs už riešų ir iškėlęs man rankas virš galvos, remdamas prie sienos klubais, prakeikimas. Kita ranka suima plaukus ir trūktelėdamas pakelia galvą, o tada įsisiurbia į lūpas. Tai skausminga, bet dar pakenčiama. Sudėjoju bučiuojama Kristijano. Lūpos prasiskirdomos atveria kelią. Jis iš karto to pasinaudoja ir įgudęs liežuvis ima tyrinėti mano burną. Taip manęs dar niekad nebučiavo. Mano liežuvis nedrąsiai nusilysta Kristijano liežuviu ir jie abu ima šokti lėtą erotinį šokį. Liečiasi ir žadina pojūčius. Stumia vienas kitą ir trinasi. Pagaliau ranka jis suspaudžia man smakrą, kad negalėčiau pajudinti galvos. Aš bejėgė. Rankos surakintos, veidas suspaustas, o kūnas suvaržytas jo klubu. Jaučiu į pilvą besiremenčią standžią jo lytį.